Tuo metu dar nežinojau savo galimybių. Nenumaniau ir kuo norėčiau tapti. Nebuvau tikras, kuriuo keliu pasukti, bet visgi pasirinkau fiziką. Nes tikėjau, kad visų pirma turiu pažinti pasaulį, kuris pats ir nurodys mano tikslus. Turiu išmokti teisingai klausti, kad gaučiau teisingą atsakymą. Turiu išmokti pagrįsti, kad būčiau išgirstas. Turiu išmokti kurti, kad būčiau pripažintas. Ir tik tada mano klausimai bei teiginiai nenueis per nie. Vilniaus universiteto fizikos fakultetas – vienintelis fakultetas Lietuvoje organizuojantis visų pakopų fizikos studijas. O sėkmingoms studijoms svarbiausia – geras pedagogas. Čia dėsto vieni geriausių Lietuvos fizikų. Kitas svarbus dalykas – mokymosi aplinka. Paskaitos vyksta keliose dešimtise modernių auditorijų. Taip pat turime didžiąją fizikos auditoriją, kuri yra net 750 kubinių metrų tūrio. Lėčiau skaičiuojantiems galime pasakyti, jog tai apytiksliai lygų 200 patogiai sėdinčių studentų. Fizikos pagrindas – eksperimentas. Tad nemaža dalis užsiėmimų vyksta mokomosiose laboratorijose, kur ne tik oscilografą galima pamatyti, bet ir su lazeriais paeksperimentuoti. Mūsų fakultete galima išmokti ir netiesiogiai su fizika susijusių dalykų. Skaitomi platus programavimo, kompiuterių tinklų, mikroprocesorių kursai. Norintiems pagilinti žinias bei įgyti praktikos, atviros mokslinės laboratorijos. Čia išbandyti savo jėgas moksle galima jau nuo pirmojo kurso. O paskutiniuose kursuose daugiausiai pasiekę studentai turi galimybę išvykti pasitobulinti kitų šalių universitetus. Sėkmingoms studijoms reikia dar vieno nepaminėto elemento, kurį atsineša pats žmogus. Tai smalsumas. Visa kita galite palikti namie. Thank you.
Žmogus įstojęs į fizikos fakultetą turi priimti labai svarbų sprendimą. Jis turi nuspręsti, ar jis nori būti mokslininku, ar nori būti tam tikros srities specialistu. Fizikos fakulteto studentų mokslinė draugija yra įrankis, kuris padeda tokį sprendimą priimti. Mes organizuojame įvairius renginius – seminarus, konferencijas, pokalbius su mokslininkais. Kviečiame prisijungti prie mūsų ir paragauti mokslininko duonas. Fizikos fakulteto studentų atstovybė – linksmus, išradingus ir inicijuotus studentus būrinti organizaciją. Mūsų veikla labai plati. Rūpiname studentų socialinę akademinę gerovę, kartu su fakulteto vadovybe deriname studijų programas, egzaminavimo tvarką, studijų kokybės klausimus, rūpiname studentų pažymėjimus. O taip pat organizuojame studentų laisvalaikį. Pirmo kursų stovyklas, aikštynas. Kiekvienas studentas čia yra labai laukiamas. Tiek ieškantis atsakymų jam rūpimus klausimus, tiek turintis idėjų ir norintis įsigyvendinti. Tu bet kada gali ateiti pas mus? 1 balandžio šeštadienį vyksta FIDI. Tai fizikos šventė. Svarbiausia diena metuose. Reikia ateiti prie fizikos fakulteto. Kągi mes ten matom? Su daugybė atrakcijonų, scena, teatrai, vaidinimais. Susirenka daug svečių. Kai susėda įvairias transporto priemonės ir su dinozauru prieš akį, visom Vilniaus gatvėm patraukė į filologijos fakultetą. Pas merginas. Pas daug merginų, kurios patraukė pačių gražiausių vyrų Europoje. Linksma. O viskas prasidėjo nuo to. Dinozauras prarijo filologiją. Ir nuo to, kas metai, visi kaip paėmė atsiprašyti.
ir jums paskaitysiu pirmąją paskaitą apie fizikos fakultetą. Fizikos fakultete dirba 91 darbuotojas, kuris užsiima studentų mokymu. Iš jų 46 profesoriai, akademikai, mokslo akademijos nariai korespondentai, 36 docentai, likę lektoriai. Na štai, mūsų fakultete mokosi apie 800 studentų, iš jų didžioji dalis yra bakalaurai, kasmet į fizikos fakultetą yra priimama 200 studentų į bakalauro studijų programas. Na, fizikos fakultete pagrindinė studijų programa tai yra fizika, tačiau turime ir kitų studijų programų, kurios yra labai populiarios, tokios kaip modernių technologijų vadyba, telekomunikacijų fizika ir elektronika, kompiuterinė fizika, kurias studentai mielai renkasi ir baigia, gauna gerą specialybę ir lengvai susiranda darbą. Kasmet yra priimama maždaug apie 100 studentų į magistrantūros studijas, kurio yra siauresnės specializacijos, tokios kaip teorinė fizika, astrofizika, lazerių fizika ir elektronika. Ir šios specialybės, vėlgi noriu pasakyti, yra labai populiarios. Na, tuo norėčiau savo trumpą paskaitą ir baigti. Ačiū, kad susirinkote. Tikiuosi, kad tai bus pirma, bet ne paskutinė paskaita. Iki pasimatymo fizikos fakultete. Ir tada aš supratau, kad visi tikslai pasiekimi pasirinkus tinkamas priemones.